Sveiki, kolektyvas, norėjau parodyti tokį va, gražų vaizdą Čikagoje per viešbučio langą. Ir tai žiūrėkit, koks sutapimas pono Trumpo pastatas. Priešais, priešais mūsų viešbutį, čia tikrai sutapimas, specialiai mes, mes ne, ne, neieškojam to pastato, nu, bet taip įdomu, prieš patakys per langą, ar ne? Tai va taip čia atrodo naktinė ta čikaga, šiaip jau iš tikrųjų aukštą reikėjo nuotrauką pasidaryti. Kągi, gerų pardavimų šiandien palinkėsiu, o, gerų toks, o, motivacinės vaizdelės, gal kas nesatbuvo, gal norėsit kada atvažiuoti, šiandien turbūt taupe, galbūt o, paplaukėsim, žiūrėsim kaip oras. Nu ir, ir jau judėsim link namų po biškutė. O šiaip, šiaip ruoškitės, brangiai, panašu, kad šitie metai turės daug daugiau iššūkių negu praeitį. Labai panašu, labai panašiai viskas atrodo tiek Lietuvoje, tiek Amerikoje, tiek visam pasaulyje. Ir būtent tai, kad pradėjo mirti žmonės nuo tų skiepų, čia yra labai baisus dalykas. Jeigu kas galvoja, kad tik tai jie išmirs ir viskas gerai, nebrangiai jie, kol jie mirs, bus labai liūdnų padarinių. Pabandykit pasigilinti, suvokti. Tai va tai. Bet prie, praeitais metais, kas liečia mūsų darbos, ne praeitais metais buvo iššūkių. Ir kas norėjo tas pavertė tai galimybėmis, šiais metais irgi bus dar daugiau iššūkių. Kas labai norės, pavers dar didesniem galimybėm. Aišku, bus svarbu šiais metais, labai svarbu, kaip niekada anksčiau, dėmesio kontrolė, emocijų kontrolė, aukštas samoningumas. Tie visi dalykai bus labai svarbu. Tai net, net nereikėtų koncentruotis pirmoji link į pardavimus, į pinigus, reikėtų koncentruotis, kaip kelti savo samoningumą, kaip kelti, stiprinti savo vertybės, moralę. Emocinį intelektą kelti, nes tie dalykai labai, labai bus svarbus. Na nu ir kai jeigu su tais dalykais atliksit labai gerai darbą, tai bus viskas gerai jums ir su tais pinigais. Pakils samoningumas, pakils, sakykime, atsiras disciplina, emocinis intelektas, jeigu bus sustiprintas ar ne, tai dėl pinigų tikrai nereikės pergyventi, galimybų bus. Daug ir labai gerų galimybių bus. Aišku, situacija aplinkui bus labai temta, bet kadangi jūs busite stipresni emociškai, samoningesni, jūsų vertybės bus stipresnės, tai šie metai jums bus dar geresni, dar stipresni ir, ir, ir aš pats būsiu pavyzdys ir aš pats demonstruosiu, kaip visi tie reikalai, kas, kas, vavaka, kas praeitais metais startavo, tai pamatysit, šiais metais bus daug pokyčių, bus daug sustiprinimų, pagerinimų ir, ir finansinė prasme šitie metai bus dar geresni ir mūsų komandai, ir man, jau, jau jie pradėjo daryti geresni, sakykime, šiais metais ir jums, kai kuriem galbūt jaučiat, kad kad užmojai yra didesni ir, ir situacija gerėja. Tai va, tai, nu, tai tuo ir palinkėsiu šios metus užbaigti dar geriau negu praeitus metus, visapusiškai patobulėti, paaukti, pagerinti visas gyvenimo sritis, ne tik tai darbą, ne tik tai o, finansus, bet ir, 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 ir save patobulinti, ir santykius patobulinti, bet labai labai bus svarbu samoningumas aukštas. Ir, ir, ir labai gerai kontroliuojamos emocijos, nes tų negatyvių emocijų bus labai daug, jūs lys iš visų kampų, streso įtampos tikrai pakaks, tai va tie, kas išmoks labai gerai balansuoti, neužsiblokuoti, nepabėgti nuo tų dalykų, tos dalykus reikia pastebėti, reikia juos suvokti, reikia išmokti kontroliuoti savo, savo dėmesį, nepaisant to, kas vyksta. Aplinkui čia yra vienintelis būdas išgyventi, vienintelis būdas yra funkcionuoti aukščiausiam lygiai, jeigu sugebite tą daryti. Tai va tiek, brangiai, linkėjimai jums iš Čikagos, geros dienos, gerų pardavimų. Dabar yra balandžio turbūt. Ne, ne balandžio, gegužės. Gegužės turėtų būti penkta. Pagrindinė buvo, dabar yra gegužės 5.21 metų. Geros dienos, gerų pardavimų, daug sutarčių ir iki.